Labadiena, brangus mano kanalo žiūrovai. Ir vėl aš, Kristina, šiandien esu kartu su jumis savo jaukioje virtuvėlėje. Ir šiandien mes iš bezikremo pasidarysime štai tokias gražias gėles. Ir mes kartu lengvai, greitai ir nesudėtingai eime kartu daryti štai tokias gražias gėlėtes iš bezikremo. Aš kaip mėgstu sakyti, tobulos bezė, tai yra tobulo bezikremo, mes šiandieną pasidarysim gėles. Kokiu būdu, ir aš jums noriu parodyti, kaip nesudėtingai, mes iš šios bezė darysim gėlytes. Be abejo, tokiam gėlytėm galima dėti puošti tortukus, keksiukus. Tiesiog tai bezė kremas, kuris kuo puikiausiai laiko formą. Kaip pasidaryti šį nuostabų bezė kremą, aš be abejo paliksiu nuorodėlę. Įsidedu bezė kremą į indą. Jeigu jums iki šiol dar nepavykdavo pasidaryti bezė kremuką, tai tikrai, tikrai naudokitės į sveikatėlę receptuku ir darykit kartu su manimi. Patys geriausi dažai yra progel dažai. Būtent šiais dažais aš dažau viską. Sviestinius kremus, šokoladus įvairius ir taip pat bezė kremą. Naudosim šiandien štai tokius angoliukus. Aš jums parodysiu, kaip daromas, pavyzdžiui, rožytės, lapukai, štai vat, tai yra tulpių angaliukas, o čia yra rožyčių. O iš štai tokio angaliuko išeina bijūnai. Čia yra 123 angaliukas. Reikia maišiukų, aš perku iš AliExpress ir visi angaliukai yra nupirkti iš AliExpress, Amazon, eBay'us. Ten žymiai pigiau. Tiesiog įdėsim į maišiuką angaliuką ir reikia nukirpti. Kerpame taip, kad maišiukas nekabėtų čia, tiesiog, kad jisai gerai laikytųsi, nes mes spausim bezė kremas yra pas mus tirštas. Ir jeigu bus maišiukas blogai užsimovęs, jisai tiesiog nukris. Aš kai darau gėlę, žinau, kad aš naudojuosi štai tokiais vat, kukurūzų, tokiamis kukurūzų lazdelėmis. Man labai patogu ir būtent savo būdą, kaip aš dirbu, kaip aš darau gėlėtes, aš jums mano brangų žiūrovai. Ir parodysiu, jeigu padarėm bezė kremą ir jo neišnaudojame, žinokit, irgi dažnas klausimas, jį reikia išmesti. Jis jau nebus niekam tikęs, nes tai nesviestinis kremas, tai tiesiog bezė kremas, kuris pilnas oro, kiaušinio baltymai ir cukrus tiesiog. Dabar padarysiu kelias rūžavas gėlytes. Daug dažų dėti nereikia. Taip pat nusiteikit, kad bet kokį kremą, kuriuo mes dažame, tiesiog gali dažyti burnytės ir klientus galite nuraminti, kad nebijokite, tai visgi kremas, kuris yra nudažytas dažais. Visai nedaug įdėjau dažų. Kaip stovė bezė kremas, jisai toks jausmas, kad prisipildo oro burbuliukų. Ir mums reikia jį gerai išmaišyti ir vėl pasidaro kuo puikiausios konsistencijos. Įsidėsiu kremą. Man labai patinka dirbti su bezė kremu, labai patinka lyginti tortus, bet aišku, tortą turit išlyginti su bezė kremu, prieš tai tortą paruošiant, apdengiant, truputėlį pralyginus kokį sviestinį kremuką. Ką dabar aš darau su tokiais pagaliukais? Aš juos perlaužiu visus per pus, nes po to labai būna aukštos negražios gėlės. Tiesiog pasiruošiu kukurūzinės lasdeles. Imu kukurūzinę lasdelę, smeigiu taip, kad tiesiog gerai laikytųsi. Ir dabar pradėsim daryti gėlytę. Rožytę prim angaliuką laikom taip, kad storesnis galas būtų apačioje, o plonesnis viršuje. Dabar mums reikia vos įsispausti ir pasižiūrim, į kurią pusę eina kremas. Kremas eina nuo manęs. Tai tiesiog dabar man reikia padaryti pumpuriuką, uždengti pagaliuką, kad jo nesimatytų. Ir uždengti. Kadangi kremas eina nuo manęs, aš tiesiog ir va tokiais mostais, tokiais kabliais darau gėlytes. Taip pat, kai darom rožę, aš jums patariu žiūrėti iš viršaus į rožę, ne į šoną. Nes kas čia darosi, klientai, arba tiesiog jūs patys po to nematysit. Rožė žiūrisi iš viršaus. Ir mums reikia žiūrėti, kaip rožė išeina iš viršaus. Dabar vėl. Tiesiog, kai darau irgi lapelius, atkreipkit dėmesį į mano brangų žiūrovai, brangus mokiniai, kad tiesiog nuo puselės.
padarau lapelį ir vėl grįžtu į kitą pusės žiedlapį. Dabar, kad norėčiau, kad mano rožė vos vos išsiskleistų, aš jau nuo savęs darau lapelį. Darau nuo savęs, galima biškį pajudinti. Irgi, va taip grįžtu beveik į pusę, spaudžiu ir suku. Tokiais va, kaip darom mostais. Štai tokia išeina rožytė. Ir man dabar rožytė reikia pasodinti, kad jinai man gerai sėdėtų. Aš tiesiog vos vos kremuko imu kitą medinį pagaliuką ir gėlytę štai taip pasodinu. O po to, kai puošiu, dėsiu ant tortuko ar ant keksiuko, aš tiesiog žirklutėm imsiu ir dėsiu gėlytę ten, kur man reikia iškart pasidaryti. Dar kartelį viską pakartojam. Maišelį, žinokit, kas kart, kai spaudžiam, kai jaučiam, kad atsiranda laisvos vietos ir nepatogu spausti, maišiuką visada susukam. Ir vėl, storasis galas apačioje, plonas yra viršuje. Ir mes vėl pakavojame mūsų kukurūzinį pagaliuką. Pasižiūrėkit, koks išeina mažutis gražus pumpuriukas. Ir vėl aš nuo savęs tokiais kabliais padarysiu kelius lapelius. Vienas. Tiesiog man reikia, kad mano pumpurėlis gražiai, gražiai pasikavotų. Aš nelabai matau, nes rožytė stengiuosi, kad į jus būtų atsukta. Kas kart, žinokit, pirmas rožytės gali nesigauti. Bet kas kart dirbant, rankytė įgunda, pripranta ir jums vis išeis geriau ir geriau. Svarbiausia, kad pasidaryti labai gerą, stabilų, gerai laikantį formą bezė kremą. Iš šaldytuvo tokių gėlyčių padarytų tikrai dėti nereikia. Idėjų, matosi toks porėtas, kaip baltymas būtų bezė kremas. Aš dabar nedėsiu dažų, norėsiu padaryti kitokią gėlytę. Šis storesnis galas turi būti apačioje, plonesnis, mažesnis išorėje. Padarysim bijūno žiedą. Taip pat pakavosim pagaliuką. Ir dabar bijūno žiedas irgi turi būti toks kaip uždengtas. Visai kitaip turės atrodyti nei mūsų rožytė. Tiesiog irgi čia eina išgaubimas į mus. Ir irgi tokiais mostais pakavosiu mūsų pumpurėlį padarysim. Taip pat šita rankytė kairėje, jinai turi sukinėti medinį pagaliuką. Irgi turiu gan atlikti svarbų tokį darbo momentą. Ir vėl. Kylam, kylam, kylam ir nuleidžiam. Kylam ir tiesiog rankytę va taip kaip nubraukiam, nukabinam. Matau, vos vos praskleisime. Dabar aš čia sustiprinsiu apačią, kad mano bijūnas jisai nenukristų nuo mano kukurūzinio pagaliuko. Lygiai taip pat kaip rožytė dėsiu. Šiaip labiausia mėgstu dėti iš karto ant tortuko. Bet kadangi tai video pamokėlė, tiesiog noriu jums parodyti, kaip galima pasidaryti bijūnus taip. Čia gavosi toks gan didokas, jau prasiskleidęs, kad galima pasidaryti ir tik mažų pumpurėlių. Vėl mes pakavojam pagaliuką ir štai tokiais mostais darom pumpuriuką. Toks jausmas, kad mes lapelius vienas ant kito auginam. Visokie ir neprasiskleidę mūsų bijūnai. Ir viskas. Čia galiu sustiprinti. Na, pačios tikrai niekas nematys, bet aš kai taip sustiprinu apačią, aš būnu tikra, kad mano bijūnas nenučiuoš į apačią nuo medinio pagaliuko. Labai nepatogu, kai maišelėje mažai bezė kremo. Visada stengiuosi besidėti, kad būtų rankai tiesiog patogu spausti. Dabar galiu padaryti, parodysiu keletą tulpių, irgi iškart padarysiu joms pakilą, kadangi irgi reikės tulpes iškelti aukštyn.
Va, pastovėjo kremas, nudažytas rūžavai ir va, toks tikrai, va, man toks kaip porėtas pilnas oro. Aš jį gerai išmaišysiu ir viskas bus gerai. Kai darau tulpes, dažniausiai noriu, kad tulpių viduriukas būtų kitokios spalvos. Tai tiesiog sieneles aš štai taip išsikloju su kremuku. Tiesiog. Va, taip išsiklosiu, kad man liktų skylutė, į kurią sudėsiu šviesesnį kremą. Dabar čia sudėsiu šviesų kremuką. Tikiuosi viskas pavyks, nes žinot, kaip būna, kad stengiasi padaryti video kuo aiškiau, kuo geriau, ne visada pavyksta. Susuku ir tiesiog biškį reikia pastumti, kad kremukas išeitų. Ir labai paprasta, tiesiog spaudžiam, spaudžiam ir paleidžiam. Oi, reikia prilaikyti. Spaudžiam, spaudžiam ir paleidžiam. Spaudžiam ir paleidžiam. Galim ir taip. Kokios gražios išeina tulpytės. Dar kartą pasikartosiu, kai kremas išeina tobulas, viskas išeina mums labai labai lengvai ir gerai. Truputėlį žinių, nusiteikimas darbui, truputėlis magijos ir mums viskas išeina. Viskas. Pasižiūrėkit, kiek mes gražių gėlyčių šiandieną pasidarėm. Dabar nusidažysim žalio kremuko. Oi, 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 netyčia įkrito daug žalių dažų. Nieko, bus lapeliai ryškus, gražus. Kad galėčiau keisti angaliuką, keisti vienodo dydžio angaliukus, aš tai įsidėsiu štai tokį plastmasinį angaliukų keitiklį. Nukerpu kraštelį ir dabar iškart galiu dėti angaliuką lapeliams. Užsisuka ir kuo puikiausiai laikosi. Matote, toks gražus karpytas angaliukas. Nors lapeliai gražiai gaunasi ir štai tokia. Aš galėsiu jums parodyti. Dabar pasidarysim lapelius. Galime, sakau, tai daryti kai ant torto, bet mano video pamokėlė yra tokia, kad mano gėlytės kol kas ne ant torto. Spaudžiam, spaudžiam, spaudžiam ir atleidžiam. Spaudžiam ir atleidžiam. Kiek laiko prastovėjo gėlytės, juos kuo puikiausiai jaučiasi. Bezekremui šaldytuvo nereikia, ypač jeigu jis gerai padarytas. Tai vienas iš tokių geresnių kremų, kurie nebijo karščio. Jeigu karšta lauke, ypač kai vasara prasideda karšiai, tai tortukus puošti bezekremu, tai žinokit, tikrai yra išsigelbėjimas su tokiu angaliuku. Ir dabar, kai spausim, žiūrėkit, lapelis, kaip paukščio snapelis turėtų atrodyti. Irgi labai išeina gražus lapeliai, man labai patinka šitie angaliukai. Nes va šituose kartais išeina, kad kaip nugnybtas viršus. O būtent su šituo angaliuku niekada nesigauna, kad gėlytės žalias lapelis būtų su nugnybtu galiuku. O tulpėms lapelius padarysiu dar visai iš kito angalio, kadangi tulpų tokie būna gaubti lapeliai. Štai imsiu va štai tokį, numeriukas 80. Spaudžiu, spaudžiu, spaudžiu ir paleidžiu. Aš tiesiog noriu jums parodyti, kaip čia viskas atrodo. Šiaip geriausia puošti tulpyčių, ypač lapelius, jau tada, kai tvirtukas būna riedi ir kai mes iškart sodinam visas tulpytes. Vat lapeliai atrodo štai tokie. Stovėk. Tai yra būtent iš tokių angaliukų aš darau tulpėms. Angaliukus. Bet galima ir taip pridaryti visokių lapelių ir juos po to sudėti. Aš dabar eisiu lyginti tortuką ir sudėsiu įvairias gėlytes. Tad mano brangų žiūrovai, labai tikiuosi, kad ši video pamokėlė jums yra tikrai tikrai naudinga ir jūs, jeigu ne dabar iš karto, tai tikrai pasinaudosite mano būdu ir štai taip darysite gėlytes iš bezė kremo. Ačiū mano brangų žiūrovai, kad esate kartu.
ir iki susitikimo kitose video pamokėlėse.